Вот, медпакет, возьми! Ну, блядь, что делать? Да, ты мне раба. Арик. Kita gali saštuoti. Lokai. Bravo. Bravo. Adien, adien. Lambo, niente to. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Ir vėl mane? Jis apačioje, apačioje vidury. Aplinkybės. Ką valgai? Ir geri? Mišrainė. Aš nieko negirčiu, Karlas geria. Malta mišrainė. Ką? Ką? Malta mišrainė. Malta mišrainė. Ne! O gal malta nepavyks? Tai balta vis dėlto ar nevalgai mišrainė? Kas jau kas moka erzinti, tik jūs. Taip, lūk. Beveik visi kauniečiai. Hey,你的衣箱来了，快拿走！回来！都给他，路飞！快拿好你的衣箱！ 4 žmonės ir Emilis. Ne, nu aš skaičiau, šitam serve 4 ir 5 Emilis, yra taip išėjo. O, lakiau. Tu dar vis tiek kelias minutės turim turbūt, ar ne? Taip, apruk, apruk. Dar kavos išgėriau, tai labai jau tempė, ko tai jis. Kur tempė? Kur, kur, balkon? I'm back. Kompas koja į koja vėjo pučia, karšta. Aiškiai, dirba. Aš laikus gerą. Šilma kojų nelaužo, tai kautra. Kojų. O, laim. Argi. Ai, ne? O, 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 o. Nu, virtuvės atėja. Bėjau, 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 bėjau. Nu, turėklose bent jau daug skilių karo liko. Taip, taip.
Обнаружил! Солдата! Вот тебе! Медпакет! Мадер, флячки, то! Стопите, стопите, бля, мы почему это на все веты? Ау. Я что, братан, гуле уже предал. Баса, то уж было еще внимание на мне. Карли, ты шо, то ванзи, кишевас не бурно, там suleido, ajai. Ora, pučiau. Baisu, koks smurtas čia, aš nežinau. Einu Simsus pažaidžiu. Aš pas te pabėgau. Vaizdžiai viską papasakau, man patinka. Pelės su dviem rankom visada jame, ar kaip? Ne, dabar smėdus. Su dviem rankom. Žiūri, ko man taip prastai, nes gal reikėtų su vieną pradėti žiūrėti. Man įdomu, va tik tai su kuo tada klaviatūrą išmaugiam. Ko jam? MMO žaidimams. MMO žaidimams. Ratukas suka į priekį, žinai, ratukas atgal, atgal eina. Kur laksta? Ne, tai kairė ranka pelį į kairę, traukia dešinį į dešinį. Ai, kiek čia specialistų pas mus, ai, ai, ai. Matomai ne vienas taip žodė. Ne vienas, matomai. O, čia aš. Čia bus ar nebus kas nors? Nežinau. Jie labai jau panašu, kad... Tai galim šiaip pasišauti. Ką ir darom? Gal kokį Battlefield pirmą gerimą. Čia vėl, connection with EA online was lost. Ką, mažiukai, apa? Tai tau jau sekas, tu palaiminga žvaigždė kokia ta. Tai myli perš. Tai dabar galvo kokią progą man čia taip. A? Išsiauk tam timu. Žinai ką, pabandyk gal game repair'ą padaryt. Dėl viso pirmo. Oi, kiek belia, kiek laiko truks. Ai, tai jeigu ne SSD, tai galbūt. Tai kam aš nuo kompą atrodo susirinkinėjau. Tai SSD gali ir senai, man. A tas kompas visi taškytų dar po to. Nu SSD gal ne? Per daug domenų. Perdėgė procesorius nuo SSD. Ką? Tomai, tu labai labai negerai darai. Kas čia buvo? Paėmė nušovę. Pabėgs. Aš tik poli dėl mano. Sika, tu šoji. Man, tu nugara. Mes turime šitą čiterį. M1... A, M1 lalai... Kas čitina? Jo. Su šotgino keurai... Vienu, padar. Jau visi man šovė. Šaudai bilia kur, šaudai viršų, tipo po to. Spotted a sniper!
Pick it up!